Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis laida Įvartis, Ervinas Vitkauskas, Justas Naulickas ir Tautvydas Vencevičius. Pradedame kalbėti apie futbolą. Šiandien daug įdomybių apie Europos futbolo lygas, taip pat temoje žvelgsime, kodėl nesiseka Barcelonai, kuri na jau praranda tas galimybės kovoti dėl titulo, įdomybės aplink stadioną ir stadionuose ir laidos pabaigoje raudona kortelė. Na ir pradedame nuo Anglijos čempionato, kur intrigos dėl čempionų titulo, dėl pirmų antrųjų vietų jau aišku nėra, jinai jau pabaigta, Liverpoolis ten čempionai švenčia ir dar švęs ilgai, bet yra daug intrigos dėl ketvirtosios, dėl trečiosios vietos, mes jau kažkaip, kai viskas grįžo po to karantino, sakykime taip, tai mes kažkaip Leicesterį jau buvome įdėję, bronzą jau užkabinom, taip, jau buvom užkabinę, bet dabar reikėtų nukabinti, nes tikrai, na, prastokai, kol kas prastokas sugrįžimas, nei vienos pergalės, pastaruoju metu ir pralaimėjimai patirti. Na, Evertonui, aišku, pralaimėti nėra galbūt labai gėda, bet vis tiek tu kovoji dėl čempionų lygos ir dabar jau Leicesteris atsidūrės tokioje padėtyje, kai vos vienas taškelis juos skiria nuo Chelsea, kuris beje irgi pralaimėjo, čia irgi jau galėjo netgi aplenkti. Na ir kas ten, belieka po 3 taškus nuo Manchester United ir Wolvesų, kurie ir vieni ir kiti demonstruoja nu, tiesiog fantastišką formą kol kas. Na iš tikrųjų, skirtingai sugrįžo po karantino šios komandos, kaip jau ir minėjai, Leicesteris, na, iš 9 galimų iškovojo tik 2 taškus per pastarąsias 3 rungtynes ir jeigu nori saugoti tą trečią vietą arba bent likti ketvirtuke ar penktuke, nes žinom situaciją toje, kad neaišku, ar 4 ar 5 komandos iš Anglijos pateks į čempionų lygą, nes Manchester City byla sporto arbitraže, tai tikrai Leicesteris turėtų susijimti na, ir surasti kažkokį žaidimą, nes kol kas tai labai nesiklyjuoja, o kaip minėjai, tos kitos komandos kaip Manchester ir Wolves jau žengia koja kojon, Chelsea patys kalti, kai tu laikai kamuolį 73% laiko, daug daugiau smūgių į varžovų vartus, o tu 3 smūgius prasileidi ir 2-3 pralaimė rungtynes pačioje rungtynių pabaigoje, tokias svarbias rungtynes, tai iš tikrųjų na, patys gali kaltinti save. Apie Chelsea iš tikrųjų įdomu, kad na, daug puolimo potencialo, daug perkama dar naujų žaidėjų, bet man atrodo, kad reiktų pastuksianti ir gynybos duris ir pažiūrėti, kas ten tose lentynėlėse sudėliota, nes na, tikrai, kol pastaruoju metu ta gynyba nelabai mane įtikino ir štai su West Hamu, ten Jermolenka, kad ir paskutinėme epizode nubėgo į tą kontrataką, tai taip atrodė, kad ten šalia gynėjų net nėra. Tiesiog pasitaisė kamuolį, pasidėjo kur savo reikia, padėjo kamuolį į kamputį ir na, tokia svarbi West Hamui pergalė ir kovojant dėl tų išlikimo vietų, kur na, irgi yra. Pažiūrėjo šios gynybą, tai statistika daug ką parodo. 44 įvarčiai praleisti per 32 rungtynes ir juos pagal gynybą lenkia pirmas aštuonetas, visi yra mažiau praleidę. Tai net ir jeigu Crystal Palace, ten Newcastle'as net vienu įvarčiu mažiau praleidė komandos, kur net antrojoje pusėje reikėjo. Taip, yra nemažai komandų net ir toje pusėje, o pirmas aštuntukas visi lenkia pagal praleisti. Ir dar kalbant apie Manchester United, norėčiau tokį, man toks netikėtas buvo pirmą kartą teigiami signalai, kad Paulius Pogba gerai jaučiasi ir yra laimingas Manchester'e ir iš tikrųjų Solskjaeras džiaugiasi, kad gerą ryšį tarp savęs atrado Pogba su Bruno Fernandes. Ir tas Bruno Fernandeso atėjimas iš tikrųjų jis apvertė tą visą Manchester United žaidimą aukštyn kojom ir galima sakyti, įsigyja vieną puikų žaidėją, gavo 2 puikius žaidėjus kartu, nes jeigu Pogba laimingas, matėme Juventuse, kokia jisai gali būti jėga. Tai ir apskritai Bruno Fernandeso atvykimas kol kas na, tiesiog įspūdingas, visi jau net tie buvę Manchester United legendos kalba, kad na, Bruno Fernandesas gali su tokiu žaidimu, jeigu ir ateity išlaikys tokią kreivę, tai gali tapti viena iš irgi galbūt Manchester legendų ir dar įdomi istorija tokia buvo, kad Paulius Pogba buvo bene pirmasis, nors čia buvo kiršyjami, kaip ir jie dar neatvykus, kad galbūt neras vietos kartu komandoje, kad čia lyg ir Bruno atvyksta labiau į Pogba vietą, o ne žaisti kartu. Tai buvo istorija, kad Pogba buvo pirmasis žmogus, kuris priejo prie Fernandeso ir sako, kur tu nori gyventi, kokiam name būtų, ko tau reikia. Jisai sako, va, ten turiu tuos ir tuos, ten įsirinkęs variantus, tai gerai, aš tau rytoj paskambinsiu, paimsiu tave ir važiuosim jų apžiūrėti. Tai na, toks irgi parodo, kad iš tikrųjų Pogba, na, draugiškai priimė to žaidėjo atvykimą ir dar man patiko viena tokia frazė, kad na, Pogba gali padaryti gerą komandą dar geresnę, bet negali iš vidutiniokų padaryti geros komandos. Tai dabar Manchesteris su Bruno Fernandesu jau yra tikrai ne gera komanda ir turbūt Pogba toks, koks jis dabar sugrįžo, na, gali ją padaryti dar geresnę. Ir aš dar išskirčiau to pačio Matičiaus daug geresnį žaidimą, negu buvo viso sezono metu ir tikrai tas vidurio saugų toks trejetas, na, tikrai spūdingai atrodo ir matom, kad rezultatai irgi kalba patys už save. Na ir įdomiausios rungtynės
nes iš šio turo šios savaitgalio, tai jau šiandien šį vakarą Arsenalas Vulfsai, Arsenalas jau turbūt nebelabai dėl kažko kovojo, tačiau vis tiek komanda lyg ir tą pagreitį pradėjo įgauti, Aubameyangas atsisveikinimų įvarčių štampuoti pradėjo, o Vulfsam tai rungtynės toliau bevejant Leicesterį, tai visas dėmesys šiom rungtynėm Anglijoje. Italijoje nebloga forma atrodo įgauna Juve, na bent jau rezultatai tą rodo ir, taip, sakykime, įvarčiai gražus pelnyti labai. 10 metų jau ta forma nebloga pas juos. Na taip, bet pastaruoju metu buvo tikrai nemažai klaustukų ties jų žaidimu ir na, buvo kalbama, kad Lazio su tokiu žaidimu, kokį demonstruoja, gali mesti tą pirštinę, bet pastaruoju metu na, Juve atrodo, kad įgauna formą, nors aišku tvarkaraštis sunkus, dar bus ir tarpusavio mačas su Lazio, dar bus ir su Roma, ir su to pačiu Milano dvikovos, ir Turino derbis laukia, tai tikrai Juves pabaigos tas tvarkaraštis yra sunkesnis taip, negu varžovų. Taip, Juventusui sunkesnis laukia tvarkaraštis, bet man atrodo, kad viską lems tarpusavio rungtynės. Jeigu Lazio atlaikys tą tempą, kurį dabar demonstruoja Juventusas, iškovojo jau 6 pergalės iš eilės, ir Juventusas tikrai po karantino grįžo geresnis negu buvo prieš, nes Lazio tikrai buvo ir lygiai taškų, ir Lazio geresnį žaidimą demonstravo tuo metu, bet dabar Juve vieną koją priekyje ir dar 4 turai ir tada tarpusavio rungtynės. Jeigu Lazio atlaikys tą tempą ir neleis atitrūkti labiau Juventusui, tai man atrodo bus tokios lemiamos rungtynės, kur tarpusavio bus kovojama praktiškai dėl 6 taškų. Dar ir Atalanta lieka Juventusui, o čia yra tokia viena irgi iš karščiausių kol kas Italijos komandų. Gaila, kad jie jau taip atsilikė nemažai taškų, nes manau, kad tai taip žaisdami kaip dabar, tai galbūt dar patampytų nervus ir tiem favoritam, o Interas jau turbūt, kad iškrenta. Na, 8 taškai jau takoskyra tarp Juventuso ir Intero ir aš kažkaip jau nemanau, kad dėl čempionų jie gali kovoti. Man taip su Italijoje kažkaip atrodo, kad tos intrigos nebėra taip, ten visi šalia, bet tie tarpai jau tokie nemaži, kad atrodo pirmi liks Juventusas, antri Lazio, treti Interas, ketvirti Atalanta ir ten atrodė galėtų kabintis jau Milanas likta formai gaudinėjo, kol nepavyko spalį pramušti, nors ten sumušė savo rekordus smūgių į vartus ir panašiai. Ir kažkaip sakau, aš tos per daug intrigos nematau, tačiau vis dar gerų mačų pilna ir šį savaitgalį. Šiandien Lazio Milanas, rytoj Napoli Roma, irgi komandos dar ten kovoja ne tik dėl Čempionų lygos, dėl Europos lygos vietų. Ten labiau kova turbūt ir vyksta dėl Europos lygos. Tai Napolis Roma praktiškai irgi tiesioginė ta dvikova. Jeigu Napolis nepralaimės Romai, tai praktiškai Roma pasilaidos jau visas viltis grįžti į Europą. Ir aš sakau, aš kažkaip nebent kažkokių daug netikėtų rezultatų, bet jau nebematau tos intrigos Italijoje. Na tai matom, Lazio, koks varžovas laukia, tuo tarpu Juventus susitinka su Torino, kuris yra 14 vietoje. Tai ar nebus taip, kad dar padidės tas persvara ir tos intrigos liks dar mažiau? Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Savame kieme kol kas, na, sakykime, taip, treneriam nėra labai lengva. Pusė lygos trenerių neteko jau darbo šiame sezone. Ir skaičius labai, kaip pasakai, pusė atrodo taip, skamba taip, na, kaip žiauriai, pusė komandų. Jau, ar ne? Kaip ir pratęs ten Italijoje, į Ispaniją ir po 18, po 20 komandų, tai pusė žiauriai skamba, bet kaip pas mus 6 komandos, tai, na, dar tik, kaip pasakyti, tik 3 treneriai atleisti. Nors jeigu dar prisiminus istoriją su Vilniaus Žalgirio treneriu, kai metų pradžioje buvo jau pasirašytas kontraktas su specialistu iš Ispanijos ir dėl sveikatos problemų jis netvyko ir įpakeitė Baltarusis Bagą, tai jau daugiau negu pusė trenerių pasikeitė šiais tai metais. Čia kiek gaunasi 2/3. Na taip, bet paskutinis krito Mindaugas Čiapas, mes žinome, kad Haifo Fempebergeris, tai ačiū Dievui, kad neliko jo iš tikro, nes pavardės sunku tart. Tai marijampoliečiai su juo atsisveikino dar karantino metu, paskui Aleksandras Kurtijanas paliko Panevėžio klubą. Na ir dabar kalbų kažkiek yra, kad galbūt ir Mindaugas Čiapas yra tarp pretendentų Panevėžį, tarkim, treniruoti. Net yra kalbų, kad galbūt Martinsas, kuris pernai treniravo Vilniaus Žalgirį, irgi yra tarp pretendentų, nes ten yra daug užsieniečių, daug jo buvusių auklėtinių iš Stumbro klubo ir panašiai. Bet na, Mindaugas Čiapas prarado darbą po rungtynių 0-7, pralaimėtų savo derbiui, ar ne, savo buvusiai komandai Vilniaus Žalgiriui, bet na, aš sakyčiau, kad jeigu, pavyzdžiui, Riterių klubas ar ne deklaruoja pastaraisiais metais, kad jie turi labai tokią viziją, čia daug jaunimo, čia bandyti tokią daugiau lietuvišką komandą turėti, duoti jaunimui šansus ir taip toliau. Ir na, buvo Aurelijus Karbalius, kuris neužsilaikė, irgi tik kelis mėnesius pradirbo, dabar buvo Mindaugas Čiapas, irgi greitai atsisveikintas su šiuo treneriu, tai na, aš kažkaip žiūrėdamas į tą sudėtį nelabai ir matau, kad buvusių Trakų dabar Riterių klubas galėtų na, kažkur labai save aukštai pozicionuoti ir aš manau, kad tai yra klubas, kuris na, būtent ir kovoja su ten Banga, su Kauno Žalgiriu dėl tos galimybės užsikabinti Europoje, bent jau šiemet, aš taip žiūriu. Ką aš labiausiai bijau, kad jeigu Riteriai nepateks į Europos taurę ar
nebus taip, kad šis klubas gali išnykti žemėlapio, kai tokių pavyzdžių mes daug turėjom, aišku, to tikrai nelinkim ir tikimės, kad viskas bus gerai, bet žinom, kad na, nemaža finansinė injekcija būna po to, kai tu iškovoji kelialapį į Europą ir netekus tos injekcijos, na, vis dėlto priklauso klubas nuo vieno žmogaus, tai nuo prezidento Jano Nevojnos ir jo būtent finansai išlaiko šią komandą ir na, nepavyko susisiekti su Riterių klubo prezidentu, pakalbėti, kokia situacija yra finansinė klube, nes žinom, kad na, per karantiną ir dėl tos pandemijos nukentėjo visi verslai, nukentėjo visi Lietuvos futbolo klubai ir Janas Nevojna, kuris užima ir A lygos prezidento postą, kreipėsi ir į vyriausybę, ir į švietimo mokslo ir sporto ministeriją, kad būtų padėta tam klubams, nes tikrai finansinė situacija yra prasta ir kiek teko girdėti, kad buvo... kalbama, kad yra ir vėlavimai kad, tam tikrai. Dėl vėlavimų tiksliai nežinau, bet girdėjau, kad norėjo ar nori mažinti atlyginimus apie 20% futbolininkams, na, žinom, kad Riteriuose nėra atlyginimai dideli ir ten, jeigu apie 1000 futbolininkas eurų uždirba per mėnesį, sumažinus 20%, tai jau gauni 800 eurų, tai kaip tada pragyvent, tada pradedi galvoti apie kitas karjeros galimybės, kažkur geriau gal eiti dirbti į statybas, negu už tokius pinigus kankintis treniruotėse, varžybose ir taip toliau. Tai, na, dėja to negalim patvirtinti, galbūt kitose laidose pakalbėsime su Janu Nevojna, kokia ten yra situacija, bet dabar tikrai nėra gerai ir aš taip pagalvojau, ką dar iš trenerių galėtų pasikviesti, aš tik matau variantus tik tai užsieniečių, nes na, Lietuvos treneriai beveik visi jau praėjo Trakų Riterių klubą, Edgaras Jankauskas, Valdas Urbonas, Mindaugas Šepas, Aurelijus Karbalius, tai Lietuvos specialistų nėra, man atrodo, tokių, kurie na, tiktų treniruotą Riterių klubą. Taip, ir kai pažiūrė, sakau, į sudėtį, tai man atrodo, na, yra galbūt vienas, maksimum du žaidėjai, kurie, tarkim, iš Riterių komandos galėtų žaisti Sūduvoje arba Žalgiryje. Tai na, tokia sudėtis irgi treneris suvilioti irgi nėra turbūt paprasta, kalbant apie Žalgirį, tai Žalgiris Andrija Kolodžerovičius susigražino, ar ne? Čia toksai grįžimas į praeitį, bandymas iššokti į tą vagoną, kuris buvo čempioniškas. Taip, ir iš tikrųjų atrodo logiškas įėjimas, kaip tik truko polėjo, kad netikėtai pabaigus karjerą jų skambiausiam pirkiniui. Ir Kolodžerovičius jo būtent žaidė tame sezone paskutinėme, kai Žalgiris dar tapo čempionais. Jis pats tapo rezultatyviausio lygos futbolininku. Turbūt žmogus šiaip nepritampantis prie vietų, nes pažiūrėjau, išvykęs į Žalgirio per 4 metus 6 valstybėse netspėjo pažaisti, tai ir Tailandijoje, ir Australijoje, ir Indijoje, ir Kroatijoje, Latvijoje, vėl grįžo į Serbiją, dabar vėl į Žalgirį. Tai turbūt jo gyvenimo tikslas ne kažkur karjerą daryto daug pasaulio pamatyti. Ir iš tikrųjų dar pačioje brandoje futbolininkas 32 metai, tai toks kaip pikas karjeros galėtų būti, jeigu pakeistų tą savo gyvenimo būdą ir užsinorėtų pasilikti vienoje valstybėje daugiau negu sezoną, tai galėtų būti rimta paskata Žalgiriui, turbūt jau ne šiemet, bet galbūt kitam sezone metant iššūkį Sūduvai. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šios dienos temoje kiek labiau panagrinėsime Barsos, kol kas tokį, sakykime, smukimą, nes na, galbūt ne tiek žaidimo prasme, kas irgi aišku yra šiek tiek nusmukimas, nes jau prarasta ta lyderių pozicija, bet apskritai tas viskas, kas vyksta aplink klubo pastaraisiais metais ir pastaruoju metu ir artėjant ypač kitais metais prezidento rinkimams, kur jau kalbama, kad na, Bartomeo net neturėtų net kažkokių tai iliuzijų, kad galėtų būti perrinktas ir tikrai ten bus turbūt naujas prezidentas, bet kalbant dar šiek tiek sugrįžtant prie žaidimo, na, tai pastaruoju metu 2 iš eilės lygiosios su Celta Vigo, paskui su Atletico Madrido ekipa, na, rezultatai identiški, 2-2. O per 4 rungtynes 3 lygiosios. Taip, ir matome, kad jau užleista lyderių pozicija ir šiaip žiūrint apskritai rungtynes, tarkim, su tuo pačiu Atletico pabaigoje, tau žūtbūt reikia pergalės, tau na, tikrai netinka niekaip lygiosios, bet rungtynių pabaigoje net Atletico turėjo geresnių tokių pusšansių, sakyčiau, įmušti ir na, nemačiau aš to kažkokio tokio bandymo surengti škvalą kažkokį atakų ir bandyti jau taip visiškai užspausti ir na, nemačiau to noro tokio iš Barsos. Man dar busesnės rungtynės buvo su Celta, kur jeigu ne dvi tos progos, kuris na, Messi perdavimas ir Suarezas užbaigė ataką, tai įvarčiu tai iš vis ten na, dar busesnės vaizdas buvo ir kaip tu sakai, man tikrai trūksta to tokio noro, azarto, kur na, trykštų žaidėjai, na, ko gero, tik vienas Vidalis ten siaučia po vidurį, o visi kiti, na, nežinau, aš net pasižiūrėjau metų vidurkį, tai iš tikrųjų nėra toks didelis 26 metai komandos vidurkis, bet jau po 33 metus Pikė, Vidalis, Messi, Suarezas, 32 Rakitičius, 31 Jordi Alba, Sergio Busquetsas, jau jie laimėja irgi visi tiek daug, kad jau persisto net tuo futbolu ir tas po karantino labai jaučiasi, nes net tikrai trūksta to noro, azarto, kūrybos aikštėje ir na, matom rezultatai kalba patys su savę. 3 lygiosios per 4 rungtynes, tai jeigu tu kovoji dėl čempionų titulo, tai tikrai negali būti tenkintini rezultatai.
kaip pats Pikė pasakė po vienų iš lygių, sakė, kad na, slysta titulas iš rankų, nes Realas nemanau, kad doliau barstys taškus. Na ir dabar apskritai jau pradeda, sakykime, taip dreifuoti tas visas laivas, kai nėra rezultatų, badoma pirštis vieni į kitus ir dabar jau kalbama, kad yra tam tikrų ir vidinių dalykų, kad tikėsi Etienas nelabai randa bendros kalbos su komanda, mes matėm, kad Messi net nelabai ir trenerio nurodymų klauso ir pagrindinio trenerio ir asistento Edirio Sarabijos irgi nusisuka nuo jo, kai jis duoda jam kažkokias tai komandas. Toliau Suarezo pareiškimai, kad Bet apie trenerį, mes kalbėjom jau vienoje laidoje, kai jį paskyrė treneriu, kad na, vis dėlto ar nesutrukdys jam valdyti žvaigždės autoriteto nebuvimas. Jisai žaidė, treniravęs tik tai klubus, kurie na, žemiau, kurie yra na, ne grandai, kur nebuvo tokių ryškių žvaigždžių, kaip turi Barcelona ir iš tikrųjų jam sunku susitvarkyti. Prieš tai buvo skandalai su sporto direktoriu Meriko Bidaliu, kuris pareiškė, kad ne visi atsiduoda aikštėje 100%. Messi sureagavo socialiniuose tinkluose ir viešai pasmerkė Bidalį, kad jis tegul įvardino žaidėjas. Na ir tų skandalų viduje matom, kad jų yra daug ir dar vienas man iš tikrųjų, kad na, komanda to Griezmano taip iki galo galbūt ir nepriėmė. Prisiminkim prie sezoną, kai pirko, na, toks jis, jau romanas buvo tapęs jo išėjimo iš Madrido Atletico ir netgi ir Didier Deschamps jam buvo pasakęs prieš pasaulio čempionatą, kad tu susitvarkyk reikalus, nes vis kartas nuo karto tęsdavosi ir jis atėjo ir matom, kad na, jis nepritampa Barcelonoje. Sužaidė 32 rungtynes La Ligoje, tai tiek pat, kiek ir Ter Stegenas, bet įmušė tik vos 8 įvarčius, tai Vidalis tiek pat, kiek Ramosas šiemet įmušė, būdamas centro gynėjų. Bet kitas dalykas, kad, na, tarkim, pasirodė dabar aikštėje prieš Atletico, tik tai jau vos netem pridėtam laikui ir ten po rungtynių ir Simeone pasisakė, kad net neturiu žodžių, kaip apibūdinti tai, kad Griezmanas yra išleidžiamas tik tai tokiu metu. Ir man vėl čia atrodo tai, kad treneris nelabai turi autoriteto, nes tarkim pažiūrėjus į Suarezą, kaip jisai juda po traumas dar žaidėjas, žinom, ir tikrai dvi rungtynės ten per trejas dienas jam sužaisti yra tikrai sudėtinga ir matėm, kad jau antram kelnyną tokio judėjimo aštrumo iš Suarezo tikrai nėra ir tu vis tiek nekeiti, turėdamas 5 keitimus išnaudoji tik tai 3, išleidi vieną žaidėją 85 minutę, kitą 90, tai toks jausmas, kad na, tu bijai kažką pakeisti iš tų lyderių, nes žinai, kad na, vėl gal rūbinėje ten prasidės kažkoks tai šou ir Barsa apskritai. Na, namuose dar kažkas tai dar geri rezultatai, yra 15 pergalių, tik 2 lygiosios ir nėra pralaimėjimų, bet išvykoje tarkim tik 6 pergalės, 5 lygiosios, 5 pralaimėjimai, tai reiškia išvykoje 2/3 kartų, kai Barsai išvažiuoja, prarandami yra taškai ir, na, ir prieš ką, jeigu pažiūrėsi laimėta, tai tik tai ten nuostabaus įvarčio dėka prieš Atletico išvykoje laimėta, prieš Getafe iš tokių rimtesnių komandų, prieš visas kitas komandas, kurios buvo laimėta išvykose, tai buvo prieš 17, 18, 19, 20 komandas, tai lygos dugne esančios. Na ir aš kada atkreipčiau dėmesį į gynybą, tai yra tragiška gynyba, įvarčių santykis Barcelonos 74 įmušti ir 34 praleisti, tai mažiau praleidė yra, aš jau nekalbu apie lyderius, Realas ten 21, Atletico 25, bet net Valjadolidas 14 vietoje tik 2 įvarčiais daugiau praleidęs už Barceloną, tai matom, kad na, gynyba yra tragiška ir tą matom, na, Pikė jau metuose jau nebespėjo su varžovais greitesniais, na, Lenglenu konkuravo Umtiti, kuris kaip sėdo ant suolo ir neranda savo žaidimo, krašto gynėjai Alba ir Semedo irgi man jie daugiau tokio puolantys kraštuose gerai jungiasi atakas, bet ar spėja visada grįžti. Busketis tai, irgi nelabai mėgsta pasaugoti. Irgi daro savo laikas, na, Rakitičius ir matom, neįsivažiavo ir vidury vaikšto iš tiesų. Bet nieko, poram. Jaunas Pjaničius atvažiuos. Na ir istoriškai žiūrint, turbūt vis tiek ta komanda yra visame šiame tūkstantmetyje, tai buvo Javier Iniestos komanda. Aišku, aš nieko nenoriu skaityti apie Messi, taip, jis irgi prisidės prie tų pergalių labai ženkliai, bet Barsa, tarkim, šiame tūkstantmetyje laimėjo 4 čempionų lygas ir visas ir su Javiu, ir su Iniesta. Ir jiem išėjus iš Barcelonos, pabaigus karjeras, Barcelona nebegali nieko nuveikti Europoje. Ispanijoje dar lyg ir jie geriausiai 2 metus prieš tai laimėjo, tada buvo Realas, vėl 2 metai Barcelonos, panašu šiemet turėtų vėl būti Realo, bet fanai dar gal tragedijos nedarytų būtent dėl rezultatų Ispanijoje, tačiau visi jau nori tų rezultatų Europoje, Mesis ne jaunin ir panašu, kad jeigu ne šiemet, tai jau mes ir nebepavykstų trofėjų tarptautinių iškovoti su Barcelonos ekipa. Bet kaip minėjai Javi, tai daug kalbam apie tai, kad Javi gali papildyti Barceloną jau kitą sezoną, nes ir buvo jo interviu neseniai arabų žiniasklaidoje pasirodė, kad na, jis vis dėlto norėtų Barcelonoje būti ir daryti ten įtaką. Ir žinom, kad jau vietoje Setieno prieš tai buvo svarstoma Javi kandidatūra ir buvo labai rimtai jinai svarstoma, bet jis nusprendė pabaigti sezoną būtent ten, kur dabar yra. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ir
Įdomybių rubriką pradėkime nuo Lietuvos futbolo federacijos. Vykdomasis komitetas posėdžiavo ir paskelbė datą, kada bus renkamas Lietuvos futbolo federacijos prezidentas. Tai bus rugpjūčio pirma diena, kol kas vietos nepaskelbė. Na, ir man taip kilo tokia mintis, kodėl nepaskelbė vietos ir dar net pranešime buvo, kad paskelbsime vėliau, tai nejaugi negalėjo nuspręsti. Aš galvoju, kad kaip paaiškės, kas iš kandidatų yra, tai jeigu bus... Gal ne visiems kandidatams bus pranešta vieta. Irgi variantas, bet aš galvoju, kad jeigu pamatys, kad bus intriga rinkimuose, tai gali daryti kur nors atokiau. Kaip tavo minėta Tauragė, kad na, kuo mažiau žurnalistų susirinktų ir nušviestų tuos rinkimus, nes pačiam teko dalyvauti 2000 metais, kai buvo rinkimai, kai laimėjo tada Varanavičius, tai ten tiek skandalų buvo, kad matyt, ką nors bijo iškrės tokio pačio ir dabar tai vieną kartą Kėdainiuose padarė sezono uždarymą, žinom, kuo baigėsi ir kas ten įvyko be žurnalistų. Grįžtame į Angliją, Liverpoolio sirgaliai, kad per daug neatsipalaiduotų, yra dar kurva reikalų, Liverpooliui gali įsirašyti daug rekordų knygą Anglijos. Jau dalis rekordų yra pagerinta, ten anksčiausiai užtikrintas čempionų titulas ir panašiai, tačiau ir kiti tokie rimti rekordai, kurie, manau, išliktų ilgam, tai tarkim, jie gali laimėti čempionatą su didžiausiu atotrūkiu nuo antros vietos, dabar rekordininkai yra Man City's, jie tapo čempionais 19 taškų aplenkę antrą vietą, Liverpoolis gali pagerinti šį rekordą, daugiausiai pergalių iškovota per sezoną irgi rekordas priklauso Manchester City, tai 32, Liverpoolis dar pajėgus ir šitą pasivyti rekordą, ir taip pat daugiausiai pasiektų taškų, tai manau šitas rekordas turėtų kristi, jeigu dar Liverpoolio žaidėjai ras motivacijos, tai kol kas 100 taškų yra City taip pat priklausantis rekordas. Aš dar turbūt grįšiu įdomybėse prie Barcelonos reikalų, man labai įdomus buvo tas Arturo ir Pjaničiaus tas vadinamasis susikeitimas žaidėjais, dabar jau išlindo iš labai patikimų šaltinių, Ispanijos labai patikimų žurnalistų, kurie visą šitą įvykusį tą tokį dealą, sakykime taip, įvardino labiau kaip Barcelonos valdžios klubui naudingą, sakykime, sandorį, kuris užglaistys tam tikras Barcelonos finansinės problemas, nes kai tu, tarkim, gauni pinigus už žaidėją, tai šiuo atveju už Arturą, tai tuos pinigus tu įsitrauki į metinį biudžetą, į tą jau gautas pajamas įsitrauki tais einamaisiais metais, o kai tu perki žaidėją, tai tu gali išdėstyti, tarkim, per 4, per 5 metus pagal jo kontraktą dar tas, ir Barcelonos klubui tiesiog reikėjo užpildyti tam tikras spragas po tam tikrų pirkinių, kurie galbūt nebuvo labai nusisekę, ir po, aišku, koronaviruso, kuris irgi šiek tiek apkarpė biudžetą, tai čia buvo tiesiog bandymas, sakykime, taip ištraukti savo kailį, o nežiūrint visiškai į futbolo kažkokius tai aikštelėje reikalingus dalykus, kas man ir atrodė iš karto, kad na, Pjaničius 30 metis, keičiamas Arturas, kuris 23 metų, kuris dar gali tobulėti ir tikrai na, labai geras žaidėjas ir labai panašus galų gale ir profilių žaidėjai. Na, aš tai nesutikčiau, aš manau, kad Pjaničius labai tiks Barcelonos vidurys, man net kažko panašus į Iniestą. Tai, na, va, bet, tai dar grįž kalį ir vėl bus trejas. Ar reikia Barsai dar vieno pasuojančio, bet nedaug judančio ir nedaug gynyboje dirbančio žaidėjo? Na, čia man, man atrodo, kad jis įdomiai žiūrėsiu su mes, aišku, pagyvensim, pamatysim. Bet tas turėtų įdomu būti. Na, dar vienas pagyvenęs dėdė grįžo į futbolo aikštę, Rienas Robenas, vienas tituluočiausių ir garsiausių Olandijos futbolininkų, 36 metai. Vos metus ištempė be futbolo, nors dar laidoje kažkada kalbėjom, kad jisai dirbo vaikų trenerių, kur na, ir jos sūnus žaidė, ir Ribery, ir dar kelių garsių futbolininkų. Toje komandoje 8 mečių, o dabar grįžo su Groningen klubu, pasirašė kontraktą. Tai tas klubas, kuris ir išvedė į plačius vandenis, ir po to į PSV, Chelsea, Realą ir Bayerną, kur ilgiausiai jisai žaidė 36 metai. Na, kodėl gi ne? Pamatė, kokius draugas Ribery mušė įvarčius Italijai, sako, ir aš dar galiu. Taip, na, Italijai taip dar. Dar vienas didesnis, vyresnis dėdė Gianluigi Buffonas pratęsė kontraktą oficialiai su Turino Juventus, o tai buvo kalbama ilgai apie tai, na ir lapkritį jam 63 jau kiek? 43 metai, na, aišku, vartininkas, bet matom, kad jis dar kartais labai gerai patraukė komandą, bet 43 metai, kaip prisivers pasiruošti. Tik 11 metrų būdinių neišmoko saugoti. Na, jam tas nesisika niekada. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na ir jūsų dėmesį smagiausia rubrika šios laidos tai raudona kortelė ir aš pagalvojau, kad kol dar turiu tokią galimybę, privalau raudoną kortelę parodyti Lioneliui Mesiui, nedažnai gal jis jos nusipelno, tačiau dabar jo elgesys, rungtynių metu visiškas ignoravimas savo antrojo trenerio, žinant, kad visos akys į tave, kad tu esi pavyzdys ir komandos draugams, ir visiems ir galiam, milijonam kapitonas vaikų pasaulyje, esi komandos kapitonas. Ir visiškai ignoruoji trenerį, iš didžiai nuo jo nusisuki, nueini. Tai
tu esi tada blogas kapitonas, tu neįneši tos ramybės į savo komandą ir už tai drąsiai raudoną kortelę mesiu. Na, aš toli nepabėgsiu nuo Barcelonos, aš raudoną kortelę skiriu Antuanui Griezmanui, kuris rungtynėse su Celta, na, įspūdingai stovėjo senelį, įspūdingai, aišku, kabutėse, pasitraukė nuo kamulio, šoko, įsisuko, na, ir tas išlyginamasis įvartis daug prisidėjo prie to, kad Barcelona tos viltys apginti čempionų titulą vis mažėja, tai tikrai Griezmanas ir už kitus žaidimus, na, kitose rungtynėse išėjo vos 2 minutės ir taip tikrai prastai atrodo jisai aikštėje ir už aikštės ribų, kai ir brolis rašo socialiniuose tinkluose, kad kaip čia tik 2 minutės išleidžia, na, matyti ten blogai ir su psichologija, na, ir Barcelonos tie transferiai apie 100 milijonų eurų, kurie vaikšto tokios sumos, tikrai nepasiteisina pastaruoju metu, prisiminkim, na, Dembelė pastovi traumuotas. Dembelė, Coutinho, čia Coutinho, per 3 išleista 400 milijonų. Taip, tai ir Griezmanas irgi kainavo daug ir nervų ir laiko jį persiviliuoti iš Madrido Atletico ir daug pinigų, bet matom, nepateisina visiškai vilčių. Na, aš tai savo raudoną kortelę apdovanosiu Rusijos Premier lygos vadovybę, nes, na, atrodo, kad žmonės sugrįžo žaisti, bet neturi jokio plano, tenais įvyksta atvejai, koronavirusų susirga tam tikrai žaidėjai, vienoje ar kitoje komandoje, tai, na, scenarijai visiškai kitokie, 4 komandose yra atvejų, bet visos kažkaip kitaip viską daro, vieni žaidžia, kiti nežaidžia, kiti siunčia dublerius, kiti paima techninius pralaimėjimus ir taip toliau. Na, šią savaitę dar tokia višnaitė ant torto įvyko ir Rostovo ir Krasnodaro rungtynėse, kuriuose pasiektas buvo rekordas, 111 minučių ir 15 sekundžių. Sužaidė komandos, ten VAR buvo įsikišimų, nežinau, kas kelias minutės ir ten tiek laiko jie užtrukdavo, kad, na, tai įsivaizduokim, 21 minutę, tai beveik visą pratesimą sužaidė. Jeigu pasilgot futbolo, tai prašom, čia 11 minučių, džiaukitės. Turbūt, už tai, kad kitų rungtynių tam tikrų nevyko, ar ne, nes jas reikėjo atšaukti dėl koronaviruso, tai va, sakom, čia bent beveik kėlinį dar pridėsim, tai raudono kortelį jiems. Na, raudono kortelį paskutinė rubrika mūsų laidoje, susitiksime kitą šeštadienį. Iki.